grįžtame į studiją ir su džiaugsmu pranešu, kad penktadieniais nuo šiol tokiu metu vyks įdomus pokalbiai su ekspertais apie verslą, verslo naudą mūsų visuomeniai ir apie verslininkus. Laužysime mitus ir taip pat, na, supažindinsime jūs, suteiksime daugiau informacijos. Tačiau ryt pokalbius pradedame kartu su Žilvinu Šilėnu, ekonomikos ekspertu ir Laisvosios rinkos instituto prezidentu. Labas rytas. Labas rytas. Tai pradėkime nuo to, kuogi skiriasi verslininkas nuo darbuotojo? Aš išskirčiau du pagrindinius skirtumus. Įsivaizduokime, štai gaminame šitą poduką. Tai kokį poduką gaminti, ar gaminti jį su lėkštute, kokios spalvos, į kokią rinką, tuos dalykus nusprendžia verslininkas. Dažniausiai, aišku. Ir vėlgi, tą jau poduką gamina, dažniausiai darbuotojas su kažkokiu tai kapitalu, su kažkokiu staklėmis ar įrankiais, kuriuos vėlgi jam parūpina šitas verslininkas. Tai sakyčiau, vėlgi, verslininkas yra labiau prie planavimo srities, darbuotojas yra daugiau prie įgyvendinimo srities, nors vėlgi praktika rodo, kad labai dažnai tai būna persipinė ir darbuotojai lygiai taip pat pasiūlo puikių dalykų, puikių inovacijų ir patys neretai tampa verslininkais. Sakyčiau, vienas yra skirtumas. Antras, tai kas kuo rizikuoja. Vėlgi, jeigu mes esame šitame podukų versle, tai darbuotojas rizikuoja, na, blogiausia, kas gali nutikti, jis gali netekti darbo. Reiškia, jis praras savo fiksuotą pajamų šaltinį iš šito verslininko, jis įsidarbins pas kitą. Verslininkas dažniausiai, vėlgi, kai būna, kai jis turi podukų fabriką ir jo verslas žlunga, tai jis praranda viską. Jis praranda ne tik pajamų šaltinį, jis praranda dar ir turtą. Tai šitoje vietoje, sakyčiau, yra esminis skirtumas, kas ko rizikuoja. Vienas, tai yra darbuotojas, jis rizikuoja tik tais tam tikrais nepatogumais susijusiais su to, kad jis praranda pajamas ar pajamų srautą. Verslininkas rizikuoja viskuo. Visko, kas yra dažniausiai, kai jis yra sukaupęs, kai jis yra užgyvenęs, jeigu tai yra neribotos atsakomybės įmonė, ar galų galiai kiekis yra turto sukaupęs iš to verslo, jis visko rizikuoja. Vasaros pabaigoje atidarius naujas stambes įmonės, na, kad ir IKEA, ir iš verslininkų, ir iš politikų dažnai buvo girdėti, kad sukurta daugybė darbo vietų. Ar tai irgi yra verslininko darbas kurti darbo vietas? Labai įdomus momentas, nes viena vertus iš tikrųjų. Bet vėlgi, jeigu ar teikia, ar šitie podukai, norint juos pagaminti, reikia darbinti žmonių. Ir tos darbuotojos iš tikrųjų yra sukuriamos. Bet šitoje vietoje, ką reikėtų atskirti, tai kad, na, tai nėra pirminė funkcija. Vėlgi, mūsų pirminė funkcija buvo pagaminti poduką. Ir jeigu mums tą poduką pagamintų robotai ir tai būtų pigiau, mes greičiausiai imtume robotus. Ar ne? Tai verslininkas kuria darbo vietas, bet darbo vietų kūrimas nėra pirminis verslininko užsiėmimas. Dabar būtų galima sakyti, kam šitos plonybės yra svarbios, kodėl tai yra aktualu. Tai yra aktualu tais atvejais, kai laikai tampa prastesni ir kai reikia priimti liūdnus ar nemalonius sprendimus. Nes kai viskas yra gerai, atsiminkime vėlgi 2005 metus, 2006 metus, niekam tai nerūpėjo, kas kieno yra darbas, nes ekonomika augo puikiai, visi daug uždirbo, tiek verslininkai, darbuotojai, visi gyveno laimingai. Dabar, kai ateina tas blogas momentas ir reikia padaryti sprendimą, kad norint išsaugoti mūsų podukų įmonę, reikia dalies atsisakyti darbuotojų arba dalies įrengimų, jos reikia parduoti, tai reikia daryti. Lygiai taip pat, kai šeimoje susidurime su finansiniais sunkumais, dažnai sakoma, reikia atsisakyti šitų investicijų arba reikia atsisakyti naujo televizoriaus ar netgi parduoti esamą televizorių. Tam, kad išsaugoti įmonę, tam, kad išsaugoti mūsų podukų gamyklą ar tam, kad išsaugoti mūsų šeimos biudžetą. Ir šitoje vietoje, kuomet darbuotojas mano, kad verslininko darbas yra jam sukurti darbo vietą, jis natūraliai yra piktas, nes jam atrodo, kad verslininkas nevykdo savo pažado. Jis nebekuria darbo vietas, o jas naikina. Tai va šitoje vietoje šitoje toks ne iki galo nesupratimas ir dažnai labai priveda prie konfliktų. Nors aišku, yra ir kita esmė, visi, kas praranda pajamas, yra nepatenkinti. Jeigu aš nuspręsčiau, pavyzdžiui, būti verslininkė, kaip pasitikrinti, kokių savybių, asmeninių savybių reiktų turėti, būti geru verslininku? Čia net gal tas žodis verslininkas yra toks truputį netinkantis. Yra toks žodis, kurį galvojama kaip tiksliau pavadinti, tai vos nėra veiklininkas, žmogus, kuris veikia. Tai, sakyčiau, vienas iš pagrindinių, tai ar jūs esate pasiruošę dirbti 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę, iki tol, kol jūsų verslas įsisuks, o greičiausiai, kai įsisuks, reikės dar daugiau dirbti. Tai va tas klausimas, ar pasiruošę viską atsiduoti, ar pasiruošę visiškai atsiduoti tai tavo idėjai, ar jūs ją tikite? Ir jeigu taip, atsakymai yra taip, tai galite bandyti. Nes šitoje vietoje, kas yra labai svarbu, irgi yra tikėjimas. Nes vėl, kai esi darbuotojas, tai yra vėlgi tau užduoti, tarkim, ką reikia padaryti. Tu žinai nuo A iki Z, ką tau reikia padaryti. Kai esi verslininkas, tai labai daug yra nežinomybės. Labai dažnai netgi nėra su kuo pasitarti. Net neįsigi su konkurentu tartis. Kodėl svarbu visuomenės apskritai tas požiūris, teigiamas požiūris į verslininkus? Nes nebūtinai, kad turi būti teigiamas, aš manau, jis turi būti objektyvus.
Ir visose visuomenės yra žmonės, kurie mėgsta verslininkus ir žmonės, kurie nemėgsta. Bet paimkime Lietuvos situaciją. Apie 30% žmonių nemėgsta ir nepasitiki verslininkais, 30% žmonių tiki ir pasitiki verslininkais, 40% žmonių neturi savo nuomonės. Ir vėlgi tas proporcijos yra panašios visame pasaulyje. Problema, kuomet prasideda, tai ne... Problema prasideda tada, kada tas požiūris tampa neobjektyvus. Ir tą neobjektyvą, ar tą tendencingai neigiamą požiūrį mes dažnai labai matome. Ar tai būtų tam tikra žiniasklaida, ar tai būtų aktualijos, kurios mus pasiekė. Na, imkime paprastas pavyzdys, ar ne? Niekas niekada nedarys reportažo apie tai, kad įmonė sėkmingai veikia, darbuotojai gauna atlyginimus, visi laimingi ir patenkinti. Niekada toks reportažas neišės, nes jis yra neįdomus. Niekam. Čia lygiai mes ir priimam kaip duotybę, taip ir turi būti. Bet visuomet šis reportažas kažkas kažką apgavo, kažkas kažkam nesumokėjo, ar šita įmonė turi problemų. Ir vėlgi, dėl ko aš dabar akcentuoju žiniasklaidą šitoje vietoje. Lietuvoje labai keistai, skirtingai negu kitose šalyse, žmonės, 61% žmonių nuomonė apie verslininkus susidaro būtent iš žiniasklaidos. Kitaip tariant, nesvarbu, kad tarkime veikia va, pieno įmonė, kuris sėkmingai gamina varškės, sviestą, sūrį ir visas kitas prekes, užtenka, kad kažkoks vienas žmogus netyčia nusipirko prekę, kuri buvo, tarkime, pasibaigęs galiojimo laikas, nors tai vėlgi objektyvių priežasčių būna. Kai parduodi porą pakelių varškės, tai vienas gali netyčia nukristi į kitą dėžę. Ir dažnai labai būna tai vietinių laikraščių naujienos. Močiutė nusipirko surūgusios varškės. Ir nesvarbu, kad jie, aišku, pinigus atiduoda varškę, pakeičia, dar būna dažnai ir kitas toksai konspiracijos teorija, kad neva tai pienininkai kartu su prekybininkais norėjo iš jos išvilioti 2 litus. Žilvinai, ekonomikos įsilavinimą jūs įgyjate Jungtinėse valstijose. Kokius šiandien pagrindinius skirtumus matote tarp to, kaip Jungtinių valstijų gyventojai žiūri verslą ir kaip lietuviai tą daro, ko mes galėtumėm pasimokyti? Tai visų pirma, yra labai daug persitengiančių dalykų. Iš tikrųjų, nėra tas užjūris ar nėra JAV kažko labai išskirtinė šalis, vėlgi žmonės lygiai pyksta dėl pačių dalykų ir lygiai tie patys dalykai jiems rūpi ir lygiai taip pat visi piktinasi, kai jau, tarkime, už šildymą reikia mokėti daug. Vienintelis gal toks įdomesnis kampas, kuo skiriasi, tai dvasia, kad tu pasitiki savim, kad tu esi tas, kuris turi kažką padaryti, kad tu prisėmė atsakomybę, kad tu ėmėsi iniciatyvos ir tu savim pasirūpinsi, ten yra labiau daugiau išplėtota. Ir yra daugybė teorijų, kodėl taip galėtų būti. Viena iš įdomiausių, nes siekia labai gilias šaknis. Ir vienas iš paaiškinimų yra, kad na, tie žmonės, kurie emigravo iš Europos į Jungtinės Amerikos valstijas, buvo būtent tie, kurie labiau toleruoja riziką, kurie labiau yra linkę eiti, rizikuoti, kažką tai daryti, kad pagerinti savo situaciją. Nes, kaip sakoma, vėlgi, 16-17 amžiui kelionė per Atlantą, tai nėra lengvas skrydis, tai buvo tas pats, kas skristi į mėnulį. Dažniausiai buvo bilietas tik į vieną pusę. Ir ten susirinkė tie riziką mėgstantys žmonės, sugebėjo sukurti tokią visuomenę, kuri tą riziką žymiai labiau toleruoja. Kągi, pone Žilvinai, ačiū Jums šįryt už pokalbį ir linkiu gražaus ryto. Dėkui.